21 metai yra paskelbti Lietuvos tautorių istorijos ir kultūros metais. Tai yra proga prisiminti šią tautą, prisiminti, kaip jie atkeliavo į Lietuvą ir kokį palikimą čia paliko. Vytautas Didysis totorius kaip karingus pasikvietė į Lietuvą ir jie buvo jo kariuomenėje, sudarė atskirus pulkus, dalyvavo Žalgirio mūšyje. Na ir į mūsų Lietuvos istoriją, karybos istorijoje totoriai paliko gana svarų indėlį. Jie dalyvavo sukilimuose 1794 metų sukilime, taip pat Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karuose ir tada jie gyveno apie Vilnių, Trakuose ir tik tai vėliau už karinius nuopelnus karininkams atiduodavo žemę didieji kunigaikščiai kažkuriuose Lietuvos regionuose. Ir taip totoriai atsirado apie Alytų ir mūsų Sūduvos krašte. Vilkaviškio krašte totoriui turbūt jis buvo žymiausias karvedys Tuchan Temir Bejus. Bei, kaip rašo istorijoje, jam buvo paskirtas Vinkšnupių dvaras. Tuchan Temir Bejus vedė Baranauskaitė, vienu rašoma, kad tai buvo lietuviai, kitu rašoma, kad Baranovskai tai buvo taip pat autoriai, tai dabar jau žinoma surasti tuos šaltinius, sakykime, jau ir yra sudėtinga, bet tokiu būdu Temir Bejus tapo Baranovskiu ir valdė Vinkšnupių, Vilkabalių, Piliakalnių dvarus. Paskui, aišku, tuos dvarus jis išdalino savo sūnums, paveldėjo sūnus ir tokiu būdu Vilkaviškio krašte atsirado gana nemaža totorių bendruomenė. Jie Vinkšnupiuose pasistatė mečetę, saukoja pinigus, į tą mečetę atvykdavo melstis aplinkinių regionų, rajonų totoriai iš Kalvarijos, Marijampolės ir netgi iš Alytaus ir, aišku, mūsų Vilkaviškio. Čia pamaldas vesdavo jų šventikas, imamas, per kelis šimtus metų bendruomenės gyvavimo. Žinoma, kad pasikeitė 10 šventikų. Tai yra pirmasis žinomas Juzefas Lebedzis, na, ir paskutinis labiau žinomas, tai Jonas Chalevskis. 1968 metais totorių istoriją tyrinėjo vietinėje mokykloje, Piliakalnių 8-metėje mokykloje dirbęs istorijos mokytojas Sigitas Šileika. Jis tada dar pamatė ir nufotografavo mečetės pamatų liekanas, aišku, ir daugiau buvo paminklinių akmenų ir jo nuotraukose kaip tik ir užfiksuota ir išlikė iki šių dienų, nes dabar kapinės žymiai mažesnės ir akmenų, tų paminklinių akmenų jau kai kurių ir nėra. Sigitas Šileika ištyrinėjo prisiminimus viso istorijų šaltinius ir viską sudėjo į knygą. Sudėjo pirmas jo darbas, tai buvo kraštotyrinis darbas Piliakalnių sodžiaus istorija, o paskui vėliau jis tą istoriją papildė ir 2009 metais išleido štai tokią storą, solidžią knygą. Joje yra užfiksuota Piliakalnių krašto istorija ir daug vietos skirta totorių istorijai. 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiuje jau žinomi visai kiti savininkai,
Tomas Volskis, žinomas, ir jo palikuonys. Ir būtent pas Volskį, kaip tik antro pasaulinio karo metais, kada Volskių giminėje valdė Vinkšnupius, čia 1939-41 metais gyveno Jeruzelskių Lenkų prezidento tėvo, prezidentų šeima, tai Vojcikas Jeruzelskis tada dar buvo berniukas su tėvais, tada antrasis pasaulinis karas prasidėjo, jie pasitraukė į Lietuvą ir šitame dvare praleido daugiau metus. Na, o paskui iš Vinkšnupių, aišku, iškeliavo kitur. Taigi Vinkšnupiai mena ne tik totorius, bet ir Lenkų prezidentą. Na, taip pat vietinius totorius primena ir mūsų muziejuje esantis pianinas. Štai mes matome pianiną, kuris kažkada tai stovėjo Vinkšnupių dvare. Dvare grojo vargonininkas Justinas Zambasevičius, kuris buvo gana garsus muzikantas, grojo ir pianinu, ir vargonais, labai mylėjo muziką, buvo sukūręs prie Alksninės bažnyčios chorą, kuris buvo aukšto lygio ir dažnai jį į Vinkšnupių dvarą kviesdavo, kad pamuzikuotų. Na, o paskui Justinas Zambasevičius tą pianiną įsigijo ir jis primena tikrai istorinis, jis primena ir totorius, ir primena vietinį muzikantą Zambasevičių ir kartu sako, kad daiktus, kurie turi istoriją, reikia perduoti muziejui, nes muziejus išsaugos tą atmintį, kurią jie saugoja. Štai tokia Vilkaviškio krašto totorių istorija. Ją galima sužinoti atvykus į mūsų Paežerių dvarą, kultūros centrą, muziejų. Galima taip pat nuvykti į Bartininkų seniūnijoje esančius Vinkšnupius, aplankyti kapines. Galima aplankyti taip pat prie Vištyčio esantį totorkiemį, tai yra kaimą, kuris ir pavadintas totorių garbei. Taigi istoriją galima plėsti, galima ją sužinoti iš knygų, iš nuotraukų pasilikusių, na ir taip pat pasiklausyti senojų pianino muzikos.